Visiškai ne, aš apskritai, kada žaidžiau Malagui 3 metus, kiekvienais metais norėdavau patekti tą pačią grupę ar reguliariam sezoną, ar tada, kai buvo top 16, bet vis nepavykdavo, tad dabar taip susiklostė aplinkybės, kad esu čia. Be abejo, aš jau net lėktuvę dar pabandžiau pamėgoti, bet vis taip kažkaip nusikeli, bandai galvoti apie varžybas, apie tą atmosferą, bet manau, kad vis tiek, bet kokiu atveju bus smagu, svarbiausia reikia neperdegti, ramiai pradėti ir pabandyti atsiriboti nuo visų aplinkinių. Na, apskritai, kad vis tiek dabar Žalgiriui yra vis tiek labai, sakyčiau, svarbios varžybos, nes kad ir beveik tikri, bet dar nėra garantuoti, kad pateks į top 8 ir šitą pergalę, kaip suprantu, jums garantuoti, tai bet manau, kad jie žodgus eisis, nes po to tvarkaraštis nėra iš lengvųjų. O kas liečia mūsų žaidimą, nu ką, mes kaip ir dabar kovojam dėl savęs, dėl garbės, bet tą ir parodė varžybos su tais pačiais Chimkais, kad nenusiteikia mes nusileisti, kad vis tiek norime laimėti, o komanda yra gera, komanda tikrai, manau, kad po truputį įsižaidžia, nors ir dar labai banguotai žaidžiam, bet tikiuos, kad einam gerų kelių. Nepasakyčiau. Sakyčiau, kad vienodai ruošiamės ir tenais tiek klubui yra svarbu užbaigti ir Eurolygą, nes to labiau, kai žinau, jeigu 3 metus iš eilės komanda yra paskutinė ir galimybė prarasta licenciją, tai to niekas to nenori ir tikrai vis tiek yra svarbu išsaugoti tą gerą vardą. Jo, matot, pas mus yra tiek tų žaidėjų, kad apskritai, manau, vienam ar kitam iškritus tas neturėtų jaustis. Ir na, sakau, kada vienas gauna traumą, yra galimybė kitiems pasistiepti, užimti tą vietą ir parodyti, ką gali. Tačiau atveju jų daugiau rungtynėjo Činčerinis, Džerelsas, ir ypatingai Džerelsas gerai rungtynėjo, Činčerinis irgi negadina vaizdo, tad manau, kad viskas kol kas yra gerai. Kažkiek. Aš manau, kad kiekvieno, ypatingai startinio penkito žaidėjas, kuris rungtynėjo beveik 30 minučių, tai čia tiek keičia. Kaip pakeisti Mantas Kalnietis Milane? Kaip? Mantas Kalnietis kaip vaikosi Milane? Gerai. Gerai laikas. Na, dabar neskrido, nes kada mes išvažiuojam su komanda, kuris buvo pagal individualų planą sportuoja, kada būnam kartu sportuoja su komanda. Žinot, iš kitą situaciją patys visi žinot, yra kaip yra. Man kaip draugui, kaip komandos draugui gaila, kad tokia situacija. Aš manau, kad mes tiek atrastum ir tą ryšį aikštelį, ne vienus metus žaidę kartu, bet yra kaip yra. Ar atitenkina vaidmuo komandai? Nesigaili, kad apskritai gyvenime reikia taip dažnai priimti tų sprendimų kiekvieną dieną, ar didelių, ar mažų, ir visą laiką, jeigu kai dėl kiekvieno sprendimo gailėsias, tai čia bus labai sunku, tada aš toks linkęs dėl nieko gyvenime nesigailėti, ir šiuo atveju, kad taip pat yra ir dėl Milano, kas liečia apie mano rolio komandoje, manau, kad aš ir pats dar iš dalies nedemonstruoju to, ką norėčiau, ir taip pat šiek tiek, na, esu ir kalbėjęs apie tai su treneriu, kad nesu ypatingai patenkintas, gal rungtyniauju tik ketvirtoj pozicijoje, nes manau, kad aš ir trečioje turėčiau šiek tiek pranašumą, bet kaip ir sakau, su treneriu apie tai diskutuojame, apie tai kalbame ir po biškį, po truputėlį bando jie ir mane labiau įvesti tą žaidimą ir aš labiau priprasti prie tos sistemos. Ne, kalbu, kol kas tikrai, ne, tikrai net, jeigu tik tai viskas gerai, jeigu būsiu sveikas, jeigu bus, LT, kad teks. Jeigu viskas gerai, jeigu būsiu sveikas, tai tikrai jokių problemų ir žadu žaisti. Ačiū. CBET LT.